Στην τηλεοπτική μας παρέα στην φετινή σεζόν. Εδώ έγινε το λάθος και ο Απόλλωνας απειλείται με το πρώτο γκολ, το οποίο δεν θα γίνει. Figueiredo do randa dešiniajame krašte šešplaukį. Turbūt iki šiol gali blogų žodžių minėti Gargždų Bangos klubą, kuris 2014 metų paskutinėse sezono rungtynėse net šešplaukis. Pilibaitis. Vėl perdamas Figueiredo iš oro skersinis. Labai graži kauniečių ataka. Figueiredo turėtų lengvai priimti kamuolį. Erdvės yra prieš jį keli žaidėjai. Figueiredo baudos aikštelėje, kairė koja, virpstas. Šiandien Figueiredo prieš du vyrus mūrus ir Figueiredo nemato. Yra situacija, kai gali 11 metrų baudinį žuof. Mikuckis. Figueiredo pristabdo tiksliu smūgu, bet visa tai kol kas. O dabar Kauno Žalgiris dar atakuoja. Figueiredo baudos aikštelė, Figueiredo perdavimą, šešplaukis virš vartų. Tyla prieš audrą. Gerai praleistas kamuolys, Tomas Mikuckis muša virš vart. Paulius, tačiau teisėjo švilpukai tylė. Kauno Žalgiriui dabar jau galimybė patiems mestis į ataką. Joao Figueiredo į kraštą, Renato čia. Kiek žiūrėjau, na, nebuvo. Liktai jokios nieko panašaus į traumą ar kažkas panašaus. Dabar pasikalba Mindaugas Čiapas su jo perdavimas į priekį. Rokas Krušnauskas, na, vos išsaugo kamuolį. Čia Figueiredo ir vienas vienas. Nepavyksta Jonavai išsaugo. Koks geras perdavimas. Ir labai gražus įvartis. Labai gražus įvartis. Brandao po... Bando. Reksti atakas, bando užpulti varžovus. Čia Kloniūnas gerai stabdosi kamuolį varžovų baudos aikštelė. Figueiredo prasprūsta tarp kelių gynėjų. Muša įvartį Joao Figueiredo 1-0. Kauno Žalgiris 4. Benetas susitvarko su Kogoelo Segota ir muša kamuolį tolyn. Nuo savųjų vartų čia Joao Figueiredo. Įveikia varžovą Figueiredo, lieka su Gomešas. Na ir jeigu reikėtų dar, ką nors Jonavos komandai kelti nuo atsarginių žaidėjų suolo, tas, na, būtų gana sudėtinga. Vis tik tai ant atsarginių žaidėjų suolo šiandien.